Šiandieną jums noriu pristatyti romantiško klasikinio stiliaus miegamąjį. Šio kambario koloristika yra šviesi, čia vyrauja šilti, rudi tonai, kurie suteikia šiam kambariui erdvės ir jaukumo pojūtį. Natūralios ąžuolinės grindinės lentos čia kuria elegantišką ir taurią atmosferą. Užuolaidoms buvo parinktas natūralios medvilnės audinys, kurį derinome kartu su lovatėse. Kadangi ši erdvė nedidelė, todėl baldelius parinkau čia tik taip pačius būtiniausius, tai yra lova ir naktiniai staliukai. Naktinius staliukus išrinkau sendaikčių parduotuvėje, kurie buvo restauruoti ir pritaikyti prie šio interjero stiliaus. Vienas iš pagrindinių akcentų šiame kambaryje be abejo yra lova, kuri buvo pritaikyta ir restauruota iš čia jau esančios būsio šeimininkų lovos. Šis lovos galvūgalis buvo pagamintas labai minkštas ir elegantiškas, todėl mano manimu jisai labai labai tinka šiam interjerui. Sieną papuošiau Arūno Rutkaus paveikslu, kuris mano manimu būtent ir išbaigė šio kambario romantišką nuotaiką. Visa savo idėja šiame kambaryje, kurias norėjau, išpildžiau, panaudojau medžiagas būtent tas, kurias norėjau ir kviečiu pasimėgauti vaizdais. Thank you.